Labas, šiandien atsibudau labai anksti ryte ir išgirdau tą vidinį balsą, kuris man sakė, paim kamerą, išėj kažkur į lauką ir padaryk atvirą video, nes tavo prenumeratoriai to laukia. Taip kad, draugai, jeigu mano vidinis balsas neapsiriko ir jums tikrai reikėjo šito video, šito atviro video, parašykite komentaruose. Per pastaruosius metus iš tikrųjų vyko labai daug įdomių įvykių ir vat, aš visai neseniai sėdėjau ir susimašiau, jog vat, jeigu atsukt laiką lygiai metam atgal, tai aš dabar žinau, kad esu N kartų laimingesnis. Iš tikrųjų, pastaruoju metu pradėjau mėgautis akimirkomis, pastaruoju metu pradėjau daugiau laiko skirti sau, bet tas skirimas sau tai yra tokia investicija, kuri atsiperka gan greitai. Pradėjau daugiau vaikščiot, pradėjau daugiau sportuoti, sakykime, aktyviau leisti laisvalaikį, pradėjau galbūt ne mažiau dirbti, bet efektyviau, protingiau ir greičiau dirbti. Dabar deleguoju nemažai užduočių tiek savo asistentei, tiek savo marketologui, tiek savo operatoriui. Dabar jau pats nemontuoju video, tik tai vat šitą video sumontuvau jau pats. Šitais visais reikalais užsiima žmonės ir man patinka tai tuo, kad taip man tai kainuoja pinigų, bet aš padarau kitus žmonės laimingais, aš duodu jiems užsidirbti, užsiima savo mėgiamą veiklą, aš daugiau laiko turiu savo mėgiamai veiklai, aš daugiau laiko turiu sau ir savo verslo plėtojimui. Ir vakar dariau live transliaciją Instagram'e, bet jeigu dar nesekat manęs Instagram'e, būtent tai padarykit, nes ten labai dažnai aš įkeliu stories, pasidalinu savo mintimis, padarau live transliacijas. Ir vakar buvo labai įdomus klausimas. Eilinį kartą jau manęs klausė, iš tikrųjų, kaip tu pradėjai savo verslą, nuo ko pradėjai, kur semėsi informacijos, kokie buvo pirmi žingsniai. Tai dar kartą, draugai, papasakosiu jums tą trumpą istoriją, nes aš matau ir manau, kad tą reikia pasakoti būtent tiem žmonėm, kurie tik tai susimąsto, tik tai galvoja apie savo nuosavą veiklą, apie savo verslą. Verslą savo pradėjo 2016 metų pačioj pradžioj, vien dėl to, kad, sakykime, iš skausmo. Iš to skausmo, kad aš buvau samdomas darbuotojas, dirbau maisto papildų parduotuvėje, buvau vadybininkas ir tas taškas, kuriame aš dirbau, jisai nešė nuostolius. Ir po pusantrų metų nuostolių kompanijos vadovas nutarė, kad reikėtų uždaryti būtent šį tašką, nes jisai nepelningas ir uždarė jį. Ir man buvo padarytas pasiūlymas perėti į didelę parduotuvę ir dirbti tenais. Bet aš pasakiau, kad turbūt jau atėjo laikas man pačiam judėti į priekį ir aš atsisakiau to pasiūlymo ir likau toj pačioj vietoj, kur buvo tas nuostolius nešantis kioskas, sakykime, taip labai labai maža parduotuvė. Ir atėjau su savo klientais, kadangi jau tada pamažu pradėjau rinkti didesnį auditoriją tiek YouTube, tiek Facebook'e. Atėjau su savo tiekėjais, tiesiog Google'e suradau tiekėjus, jų buvo begalė. Ir iki šiol yra labai daug tiekėjų, tiesiog arba nežinot, kur ieškoti, arba nesuprantat, kaip ieškoti, arba kaip rašyti elektroninius laiškus. Išsirinkau turbūt 5 man patikusius tiekėjus, parašiau visiems laišką ir po kiekvieno bendravimo išrinkau vieną ir padėjom su jais bendradarbiauti. Tai per 3 mėnesius iš 25 kvadratų nuostolius nešančios parduotuvės, kiosko, kaip aš vadinu, išsiplečiau, padariau 2x didesnę parduotuvę, 53 kvadratinių metrų ir išėjom į pliusą pagaliau ir dar po metų mes išsiplėjom taip smarkiai, kad mums pasidarė ankštą, aš pradėjau filmuoti podcastus, man reikėjo studijos ir po metų laiko 133 kvadratinių metrų didžiulės patalpos, didžiulė parduotuvė su sandėliu, su didžiulė studija, su vieta, kuriuose rengdavau seminarus. Bet žinokit, kada aš ėmėjau tas patalpas, pas mane buvo idėja, kad aš tose patalpose, toje studijoje turėsiu vietą, kur aš galėsiu susitikinėti su žmonėm ir jiem kažką pasakot. Ir mane ta idėja kankino visada, bet aš žinojau, kad aš kažką tikrai sugalvosiu. Ir atėjo ta idėja spalio mėnesį, spalio 10 dieną aš paleidau savo Azijos Academy ir aš supratau, kad aš turiu daug žmonių, tai yra jūs sekėjus, kurie yra nesvarbu kokio amžiaus, kai kurie iš jūsų yra 16-mečiai, kai kuriems iš jūsų yra netgi mažiau, kai kuriems yra smarkiai virš 40-ties, bet aš žinau, kad jūs esat visi alkani žmonės ir jums reikėjo šitos informacijos, jūs norėjot ūkdyti save, jūs norėjot progresuoti, jūs norėjot tapti laimingesniais, uždirbti daugiau, bet tuo metu aš turėjau, filmavęs beveik 50 podcastų, aš turėjau nemažai iš tikrųjų svečių, įdomių svečių, kurie turi informacijos, bet jie neturėjo publikos, o aš turėjau publiką. Ir aš suvedžiau vieną su kitu ir dabar mano Azijos Academy narių skaičius yra virš 500, tenais jau yra padaryta daugiau negu 30 seminarų ir aš džiaugiuosi
tuo, kuo užsiimu, man patinka, tai aš kiekvieną dieną iš tikrųjų kaifuoju, aš kiekvieną dieną atsibundu su gera nuotaika, su šypsena, ypač kai yra toks geras oras, kai aš galiu tiesiog atsikelti, nueiti, pasivaikščioti, ateiti į Vilniaus senamiestį, atsisėsti ir tiesiog su jumis pabendrauti. Numeris vienas klaida, kurią daro žmonės, kurie tik tai galvoja apie nuosavą veiklą, yra turbūt tiesiog tos veiklos nesupratimas, bet netgi pasakyčiau, kad žmonės nežino, ko reikalaus tas versas, ko reikalaus ta nuosavą veiklą. Didžiausia, ko pareikalaus, tai aišku, jūsų nervų, jūsų atkaklumą ir jūsų nebijojimo rizikuoti. Nebijoti rizikuoti reikės ir nebijoti priimti atsakomybę, nes jeigu jūs kaltinsit kažką kitą, man nesiseka, nes jisai kaltas, konkurentas, valstybė, mokesčių sistema, šalis ir taip toliau, jūs neišgyvensit, jūsų versas nebus sėkmingas. Jeigu jūs bijosit rizikuoti, jūs neišgyvensit. Ateis tikrai tas laikas, kada reikės padaryti labai stiprų ir sudėtingą sprendimą, ir jeigu jūs negalėsit to padaryti, konkurentai jūsų valgys arba rinka jūsų valgys ir jūs tiesiog neišgyvensit. Tai numeris vienas, tai reikia suprasti, kad būti verslininku, turėti nuosavą verslą yra tikrai nelengva. Yra daug streso ir tą stresą pastoviai reikia malšinti. Čia stresas, ten stresas, čia numalšinai, prasidėjo čia kažkokia tai nesąmonė, čia mokesčiai, čia kažkokios tai instancijos, čia klientas nepatenkintas, čia tiekėjas vėluoja, čia elektroninis adresas neveikia, čia laiškų gavot belekiek. Iš tikrųjų tai yra nelengva, bet aš neskatinu kiekvieno tapti verslininku, iš tikrųjų. Aš skatinu visus jūs, o dabar visus jūs žiūrinčius, aš skatinu jūs būti laimingesniais. Nelaimingais, bet bent jau šiek tiek laimingesniais. Aš tikrai norėčiau, kad kiekvienas mane žiūrintis ir ne tik žmogus, bet jau kol kas Lietuvoje, nes man esat svarbus jūs, lietuviai, mano tautiečiai, kad jūs būtumėt laimingesniais, kad jūs atsikeltumėt po galais ryte ir jūs negalvotumėt apie tai, kad einat į nekenčiamą darbą. Aš norėčiau, kad jūs atsikeltumėt ryte, pasidarytumėt kavos arba arbatos, išeitumėt į lauką, įkvėptumėt to gryno oro ir pagalvotumėt, dar viena gera diena, man nereikia laukti penktadienį, aš nekenčiu savo gyvenimo. Tiesiog šiandien bus neįtikėtina diena, šiandien aš vėl dirbsiu su savo kolegom, arba su savo darbuotojais, arba su savo šeima, arba aš šiandien vėl auklėsiu savo vaiką, jeigu jūs esat vieniša mama, arba vienišas tėvas, arba ne vienišas, o tiesiog tėvai ir dabar užsiimat būtent motinystę, tėvystę. Aš noriu, kad mes visi su jumis būtumėm laimingesni. Draugai, noriu jums dar kartą priminti, kad birželio 3 dieną aš rengiu didžiulį ir kol kas didžiausią Zes Academy narių susitikimą, brūkšnelis workshopą, brūkšnelis seminarą, visos dienos dirbtuvės. Birželio 3 dieną aš kartu su Povilu Petrausku pasakosim jums apie tai, kaip iš savo mėgiamas veiklos pasidaryti pajamas, kaip savo hobį paversti verslu ir savo pragyvenimo šaltinių. Taigi Povilas papasakos būtent apie psichologinius aspektus, o aš papasakosiu iš savo pusės, kaip aš monetizavau savo sekėjus, savo hobį, kaip aš pradėdamas filmuoti su įprasta kamera, sugebėjau išauginti 33 tūkstančių turinčią YouTube auditoriją. Ta auditorija yra protinga, mąstanti, pirkli ir kaip aš pradėjau kurti tas bendruomenės Facebook'e, kaip aš bendrauju su jumis Instagram'e, kaip visą tai daryti, kokius postus rašyti, kaip kurti video YouTube'e, kaip uždirbti iš YouTube'o, nes praeitas mėno balandis pas mane buvo rekordinis, aš uždirbau vien tik tai iš YouTube'o reklamos, be reklamos integracijų, uždirbau virš $500 per tą mėnesį. Tai aš noriu pamokyti jūs, kaip filmuoti, kokią įrangą naudoti, kas yra svarbiau, vaizdas ar mikrofonas, kokius pavadinimus rašyti, kokius kaverius daryti, apie ką kalbėti, kaip bendrauti, ar daugiau šypsotis, ar mažiau šypsotis būti rimtesniu ir taip toliau. Taip kad draugai, birželio 3 dieną bus netikėtinis seminaras, jisai vyks uždarom Facebook ratui, tai reiškia tik tai Zes Academy nariams. Jeigu dar nesat Zes Academy narys, klausykit, jeigu jūs norit progresuoti ir jūs bijot surizikuot, jeigu taip galima pavadinti, ir skirti savo saviugdai 9 eurus per mėnesį, bent jau pirmą mėnesį pabandymui, tai žinokit, tikrai jums dar toli tada iki rezultato, iki finansinės laisvės, iki kažkokio tai didesnio uždarbio. Nes investicija į save tai yra geriausia investicija visada. 9 eurai, jeigu nepatiks, tiesiog neprasitęsim darysis ir viskas, bet bent jau birželio 3 dieną kviečiu jūs visus į Zes Academy didžiausią workshopą, kada nors rengtą.